Matėme, koks svarbus faktorius yra energija ir intensyvumas iš dviejų skirtingų komandų žaidėjų, iš Zubkovo ir Roko Jokubaičio. Tai yra, atrodo, du jėgų daug turintys šiose rungtynėse krepšininkai, kurie būtent savo tokiu energingu žaidimu ir drasko varžovų gynybą, priverčia juos rinktis pražangas arba priverčia neapsiginti. Rokas Jokubaitis toks yra energinis lyderis savo komandoje, Zubkovas savo. Šokis buvo nelabai energingas, merginos nejuda, juda tik tai tie, nežinau net kaip juos pavadinti. Bumbuliukai tie. Bumbuliukai, tai. Atrodo, kad jo žaidė prieš Bayerną, ne Zenito Zubkovas. Manau, kad taip, o kitose arenose, aišku, įvykiai taip pat jau įsisiubuoja. Tik nesakyk apie CSKA. Gerai, aš tau nesakysiu, bet pasakysiu apie Stambulo Fenerbahčę, kuri dabar susitinka su Atėnų Panathinaikos ekipa ir visiškai ramiai. Tai va tokie linksmieji, tai yra nelinksmieji, atsiprašau, kalneliai, Heizas prameta pro šalį, Pangosas pataiko tiesiai į krepšį ir matai va ir susidaro skaičiai, kurie yra ne Kauno Žalgirio naudai šį vakarą. Minus 10 taškų, atrodė, kad Žalgiriui pavyko užčiuopti tą pulsą, kai pataikė Heizas, kai pavyko išprovokuoti varžovų klaidą, bet Neleidžia šokti Zenito merginus. Atsigavo ir jos neleidžia jokių spurtų Paskualio auklėtiniai. Prieš tai šoko tik tai tie mėlyni miškeliai, o dabar jau ir jos kažką